Praeitoje radistų laidoje buvo. Alio, labas vakaras. Sveiki. Čia skambina Jurgita iš Delfi. Aha. Aš noriu labai jūsų atsiprašyti, iš tikrųjų, kad šiandieną toks įvyko incidentas. Ir noriu pasiūlyti jums kaip mūsų kompensaciją. Mes galim tiesiog dabar išpublikuoti į pirmą puslapį jūsų vaiko nuotrauką tiesiog nemokamai. O šiaip jūs suvokiate, ne, su kuo šnekat biškį? Nu, su tėčiu vaiku, man tu stonkum, taip? Nu, tai primes, kiek galėtų kainuota fotkė mano vaiko ir tu dabar man siūlai čia nemokamai. Kiek jūs įsivaizduojat? Kokią tu mašiną vairuoji, va, pavyzdžiui? Toyota Corolla. Nu, Toyota Corolla. Nu, tai kokias 9 tavo Corollos, bet dar faceliftintos. Ką reiškia? Nu, ta prasme... Faceliftintos? Nu, ta prasme, kai tu atsikeli ryte ir esi ne faceliftinta, o pasidarai faceliftą ir, ta prasme, išeini į darbą, kai normaliai atrodai. Nu, va, čia yra faceliftas. Supratau, o tai jūs čia brangiai vertinat vaiko nuotrauką? Nu, šiaip nepigiai gan. Bet mes tiesiog siūlom pirmam puslapį, kad tai atsirastų, tai jums bus irgi naudinga. Aš matot, šiandien ne pirmą pasiūlymą jau gaunu ir aš galvoju, gal geriau man apsimoka nepasiūsdės. Nu, kodėl? Juk yra žmonių, kurie nežino dar jūsų. Nu, nedaug. Jeigu nežino, tai vadina su bagiu, kai teliko neturi. Nu, nežinau. Nu, nežinau to. Oi. Labas, Mantolė. Labas, Mantelė. Labas, radistai. Nu, Mantai, klausyk. Svagu, Mantai, ar pasakyk, tai kaip tėtis tėčiui, averkiai? Verkiau biškai. Tai, bet gimė tikrai didelis. Tai ką, jisai bus 2 metrai 2? Nu, aš įsivaizduoju, kad gali ir tai būti. Ačiū Dievui, ne mergaitė, ką? O kaip tai įsivaizduoji draftuose, kai komisaras kvies, kaip turėtų ištarti? In the draft class 2034 with the number 5, Toronto Raptors select Francieskis. Ačiū tau, Mantai, smagu buvo tave girdėti. Ačiū visiems klausytojams, kurie irgi prisideda prie sveikinimo, kurie neprisideda, tai ir nereikia. Radistai, per ZipFM nuo 19 valandos.